Ir Sūduvos atsakas Renanas Oliveira. Bravo, bravo. Gražus epizodas ir tikrai braziliškai užbaigė šią ataką Renanas Oliveira. Dar kartą pasižiūrėsime ketvirtą. Štai čia taip vienas vienas. Lyg iš niekur krenta antrasis šio mačo įvartis. Oliveirai, šis vienas prieš vieną, kelia kamuolį į baudos aikštelę, labai geras sprendimas. Ir čia... Tu vienas, kaip iš natų. Josipas Tadičius, kaip iš natų, kala didį į Žalgirio vartus. Labai geras perdavimas ir vienas nulis. Renanas Oliveira išveda Sūduvą į priekį. Renanas, geras perdavimas ir Mikelionis traukia pirmų bandymų, bet ne. Vienas Mikelionis. Yra geresnis šansas atmesti. Kamuolį čia šansas ir kamuolys vartų. Geras perdavimas į kraštą ir kas čia? O čia Renanas Oliveira. Balska, kuris mušė, kuris turnyro pusmalyje, čia antrasis įvartis ir mušė įvartis, bet Renanas Oliveira. Dunulis. Sakyčiau, tradicinis kampas, iš kurio daugama perdavimo rinktinė. Jo perdavimas tolimojo virpsto link. Gerla! Ir kamuolys vartų tinkle. Užteko 12 minučių 50. Jis būna prie kamuolio ir kaip dažnai būtent jis atlieka smūgį po kampinio. Renanas Oliveira, gražus epizodas čia nuo... Ir dar viena galimybė Sūduvai. Ir paukštė! Oi, oi, oi! Dar vienas kampinis. Ir fantastiškai žaidęs paukštė, dabar jau praleidžia labai apmaudų įvartį. Labai šios dienos rungtynės aikštė. O čia dabar kampinis ir 4-0. 4-0 Sūduva tiesiog triumfuoja. Čia labai geras perdavimas plūškai. Renanas Oliveira, Jankauskas, Eligijos balas. Aukso medalis užsitikrina šalia šimtonų vardą pernai kito rungtynės. Atlantas negali, dabar Sūduva atakuoja Golubieckas perdavimas. Na, štai, užteko, na, nežinau, ar šis... Tai tik viena. Oliveira į dešinę, čia nuo šalies. Toliau, jis į čia atakas, bet kaip ir sakau. Plojimais išlydė. Kai susitvarko su varžovu, šansas dabar Josipui Tadičiui, jis baudos aikštelėje. Dar vis tęsiasi Sūduvos komandos ataka. Renanas Oliveira kaip lengvai dabar apgal. Sūduva iš karto bando aštrinti situaciją. Oliveira. Sūduva galbūt šiandien nebebus tokia galinga
tokia jį buvo pernai, tada jį buvo prieš du metus, nors popieriaus ir sustiprėjo čia tas čiančius. Buvo savybė, apie ką aš nekėjau. Oi, hambo! Mes vidurio Oliveirai. Puitis visgi nebando čia kiekybinį pranašumą sukurti panevežėčiai, tačiau tą daro įtinę sėkmingai, dabar reikia bėgti. Tik pasiklausykite šitos atmosferos. Ir čia. Vaskizas, tai žinoma, per mažas, tačiau išlaiko kamuolį panevežėčiai ne. Renanas jau leidžiasi į priekį.